Grigorijus Grabovojus išrado vaistus ir prietaisus Rusijos ligoninėse. Mėly draugai, mes žinome, kad yra tikslus mokslinis sprendimas, kuris buvo pasiūlytas visų pasaulio šalių vadovams – sustabdyti koronaviruso plitimą, apsaugoti žmonės nuo virusų mutantų informacijos, apsaugoti žmogaus genofondą. Tai reiškia, kad priėmė įgyveninti Grigorijaus Grabovojaus mokslinius pasiūlymus gydymo įstaigos Rusijoje, kurios turės Grigorijaus Grabovojaus medicinos prietaisus, vaistą patentuotą Grigorijaus Grabovojaus, antikoronavirus 2019 ir nuo COVID-19, nuo koronaviruso infekcijos siekianti išgydyti ligas, kurias sukelia koronavirusas. Rusijoje bus sukurtos organizmo apsaugos ir normalizavimo proceso technologijos, gaminančios vakcinas ir vaistus, kurie apsaugo ir gydo nuo visų, nuo virusų bei gydo virusų sukeliamas ligas, taip pat apsaugo ir gydo nuo bet kokių kitų ligų. Rusijos mokslo institucijos išleido fizinės, matematinės ir techninės formulės, kurias išrado Grigorijus Grabovojus, tirdamas organizmo apsaugos ir normalizavimo nuo virusų ir jų mutacijų procesą. Mes galime prisidėti prie didžiausio pasaulio mokslininko pasiūlymų priėmimą ir gyvendinimą, kaip savo darbais, savo rezultatais įrodė išskirtinį savo žinių savalaikiškumą, kūrybiškumą, tikslumą, efektyvų atradimą. Išradimai skirti apsaugoti gyvybę ir žmonės. Daug kartų jis užkirto kelią įvairaus lygio katastrofoms, įskaitant tokias, kurios galėjo baigtis pačios planetos gyvybę. Direktorius Grigorijus Grabovojus, atstovaudamas Grigorijus Grabovojus D.O.O., pasiūlė visų šalių prezidentams ir kitiems lyderiams 2020 metais įrenginį PRK-1U. Įrenginyje yra antivirusinių funkcijų, kurias tobulino nuo 2002 metų gegužės mėnesio. Vadovaudamasis mano laikraštyje paskelbtą prognozę, kurdamas įrenginį panaudojo savo mokslinius tyrimus, kuriuos gavau baigęs universitetą, išnaudojant, kuriant savo asmeninius kaip vadovo prognozavimo gebėjimus, išrastus patentais. Mano prognozė buvo paskelbta 2002 metais išspausdinta lydime valdymo galimybių prognozė. Numeris 4, skliausteliuose 5, 2002 metais balandžio mėnesį. Antro punkto trečiame puslapyje – Eurazija ir virusai. Su informacija apie tai, kaip reikia padaryti, norint apsisaugoti nuo virusų mutacijų. Šiuo metu būtina laiku apsaugoti žmonės nuo virusų, kurie laikraštyje buvo nurodyti kaip mutantiškai transformuoti virusai. Taip pat, pagal valdymo prognozę, laiku apsaugoti genofondą. Įrenginys PRK-1U apima apsaugos nuo virusų funkcijas, net ir tada, kai virusai greitai mutuoja. Kadangi dirbtinio intelekto elementai, remiantis išrastų patentų, naudojami įrenginyje, sukuria bet kokių virusų mutacijų, standartizacijos apsaugų nuo virusų ir mutacijų saugo genofondą. Amžino gyvenimo koncentracijų kūrimas su aparato PRK-1U trečiuoju režimu yra galimybė gauti ir medicinos įrangos sertifikatą, prietaisų naudoti šalyje ir plačiai platinti prietaisą gydymo įstaigose. Bendrovė siūlo labdaros pagrindu gauti du PRK-1U įrenginius, kurių funkcija yra apsaugoti nuo koronavirusinės infekcijos COVID-19 tūkstantį metrų spindulių. Prietaisų funkcijos gali būti naudingos konkrečiamis naudojimo sąlygomis. Puikus prietaisų kovos su COVID-19 rezultatus gaunamus naudojant įrenginį internetu galite pažiūrėti nuorodoje. Prietaisą naudojimo įvairiems medicininiams profiliams rezultatai taip pat pateikiami svetainėje.
Be prietaisų naudojimo labdaros pagrindu jums gali būti paukota vaistų antikoronavirus 2019. Sudėtis COV1 sudėtis, kurią šiuo metu patentuoju nuo koronavirusinės infekcijos, siekiant išgydyti koronaviruso sukeltą ligą. Pilnas pasiūlymas Grigorij Grabovoj DOO atstovaujimo direktoriaus Grigorij Grabovoj čia. Šiuose įrenginiuose svarbu dalyvauti atstovams pagal įgaliojimus iš Grigorij Grabovoj DOO specialistų dėl plataus prietaisų platinimo medicinos įstaigose pagal teisės aktus.